I does what I like, and I like what I do. I does what I like, and I like. Sveiki, gerbiami žiūrovai. Žinot, kai tik buvau pradėjęs siūsti strateginių taktinių žaidimų įėjimus trūkumą, lyg iš nieko pasirodė nepriklausomų kurie žaidimas Half-Pay. Tai toks šiek tiek į XCOM užnešantas žaidimukas, tik be bazės kūrimo ir kitų strateginių elementų išėjęs 2014 m. Liepos 22 dieną. Šis žaidimas tai sugrįžimas į hardkorinių taktinių įėjimų strategijų laikus, kaip ir aliavo tokie žaidimai kaip minėtasis XCOM'as. Man labiausiai patinkantis dalykas šiame žaidime tai graži pikselą grafinio stiliaus grafiką, kuri mane asmeniškai veža, nes aš laikau šį stilių vienu iš geriausių žaidimų rinkoje. Nors ir žinau, kad tai vienas iš tų stilių, kurie daro žaidimą nepatrauklų daugumai, nes jis netrodo realistiškai ir nereikalauja galingo kompiuterio. Viskas vaizdiniu požiūriu gražu, nes matosi kruopščiai sukurti veikėjų ir aplinkos spraitį. Jie suteikia tokį pat pojūtį kaip žaidimai System Shock 2 ir Dead Space, kadangi mes esame dideliame ir santykinai tuščiame erdvėlaivyje. Dabar 2054 metai. Žmonės su greitesnių šviesą laivų pagalba sugebėjo kolonizuoti tolimasias visatos planetas. Ir ši istorija apie vieną iš tokių laivų, žinoma kaip Galijonas, ir su jo dingimu susijusi istorija. Jūs pradedate žaidimą kaip buvęs kuriškis Mortinas Lanis, kuris pabunda iš miego kamerų, sužino, kad laivą užpuolė zombiai ateiviai, kurie taip pat yra buvę laivo įgulos nariai. Tuo metu jis randa ir neužkrėstų įgulos narių, kurie taip pat neseniai pakilo iš miego kamerų su jų pagalba. Mortinas turės įsiaiškinti, dėl ko taip įvyko ir kas sukėlė komandos narių mutacijas. Vėliau jūs įkursite bazę, kurioje pirksite amunicijos, gydysitės, rinksite komandą kitam lygiui. Žaidimas siūlo 30 įtemptų misijų, kurios tikrai priversis mąstyti ir išnaudoti savo taktinius gebėjimus. Šiuose misijose jūs iškosite atnaujinimo ir nesuzombėjusio įgulos narių, kurie galės padėti kovoje. Atvarai pasakius, Half-Pay istoriją užkabina ir pasiūlanti daugybę neįprastų siužeto posūkių, kurių nepamatysi dažname nepriklausomų kurioje žaidime. Tai faktas. Žaidimo metu mes valdysime grupę, kurioje maksimaliai bus 4 komandos nariai. Tik vienas iš jų turės ribotą inventoriaus limitą, todėl reikia žiūrėti, ką kiekvienas kraunasi. Inventorių užimantis daiktai tai kulkos, šarvų baterijos, ginklai, granatos, medkitai ir stimpakai. Kiekvienas mūsų valdomas veikėjas turi specialų gebėjimų, kuris gali nulemti kovos eigą. Pavyzdžiui, Džošas gali nuimti priešų skydus, o snaiperis Samuelis pataikyti priešų į galvą ir atlikti headshotą. Kiekvienas veikėjas kovos metu gali panaudoti 2 veiksmus. Kai kurių veikėjų gebėjimai vėlesniuose lygiuose gali tapti žaidimų laužytojus, angliškai game breakers, kuriuos teisingai išnaudojus lengviau pereisite žaidimą. Žaidimas baigėsi tik jeigu visi mūsų komandos nariai žūsta, nes kitu atveju jie automatiškai prisikelia po to, kai kova baigėsi. O kitu būdu jos prikelti negalime. Deja, jeigu mūsų veikėjai turės bėdų dėl turimų savybių, mes galėsime pagerinti su stimpakais, kurie išmėtyti po lygius. Bet patartina vienam veikėjui panaudoti tik 5, nes kitu atveju jiems galime rimtai pakengti. Eidami tolyn, mes rasime geresnių ginklų ir šarų, nes taip, kurie balansuoja žaidimą, nes kitu atveju jis pasidarytų ganėtinai per sunkus. Nes priešai taip pat tobulina ginkluotę ir kiekviename lygyje pasirodo su vis geresne. Kiekviename lygyje turėsime įveikti visus priešus ir neleisti visai komandai žūti, nes jeigu pralaimėsime, teks kartuoti viską iš naujo, turiuomenį lygį, nes žaidimo misijos metu įsaugoti negalėsime. Žaidėjai be pagrindinių misijų bus pasiūlytas ir šalutinės, kurios leis gauti geresnės ginkluotės ar šalų, jų negautume tiesiog eidami per pagrindinę liniją. Priešai žaidime kelių tipų, vieni puola tik artimoje kovoje, kiti naudoja ginklus ir granatas. Jų intelektas pakankamai aukštas, tad jie tiesiai mus nebėgs, pabandys užspeisti į kampą ir ten sudoroti. Laimėje žaidimas turi priedangų sistemą, kuri parodo, kiek žalos jūs galite išvengti. Priešai jau žaidimo viduryje pradės kartotis, todėl jūs suprasite, kad priešų įvairovė šiame žaidime nėra labai daug, bet jie bus pakankamai stiprūs, tad sunkumų nekils. Žaidimo muzika suteikia žaidimų įtampos atmosferiškumo, kurių dabar retas žaidimas gali suteikti. Ginklų garsai tinko žaidimui, priverčia įsijausti į veiksmą. Gavin Harrison sukurtas garso takelis suteikia žaidimui grožio ir mini atmosferiškumo,
nes bijau šis žaidimas nebūtų toks įtraukiantis ir įdomus, kuriuose vietose jis užneša į Vangelio kurtą garso takelį filmui Blade Runner. HP tai ilgas ir įdomus strateginis taktinis žaidimas, kur nuo jūsų gebėjimų priklausys, ar jūs laimėsite ar ne. Šis žaidimas pasižymi pakankamai ilgą 10-15 valandų siužetinę liniją, kuri leis pilnai pajusti žaidimą ir vertinti kūrėjo darbą. Žinoma, žaidimas turi savo bėdų dėl sunkumo šuolių, priešų įvairovės trūkumo, bei draudimo išsaugoti misijos metu. Tačiau jis savo trūkumus atperka epiniu ir atmosferišku Gavino Harrisono garso takeliu ir šarmo suteikiančią pixel art grafiką. Be to, tokių žaidimų mėgėjams žaidimas pasiūlo rimtą iššūkį. Ir su kitu atnaujinimu, kurie žada išleisti modifikacijų rinkinį, kuris leis sutvarkyti žaidimą taip, kaip patiems žaidėjams patinka. Ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo aš, Misa 13. Ir kitų metu, Guilty Gear X2 Reload.